Mielosios ir gerbėmieji, leiskite jūs dar kartą pakviesti į Valdovų rūmų muziejų ir šį kartą norėtume su jumis pasivaikščioti ir pažinti Valdovų rūmų, pradžioje pilies, o vėliau ir pačių rūmų, architektūros istorijos pėdsakais, takais ir keleliais, pasekti, kaip buvo statoma, perstatoma Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencija Vilniaus Žemutinėje pilyje. Prieš 30 metų, kada mūsų archeologai ir kiti tyrinėtojai atėjo į šią vietą ir pradėjo Valdovų rūmų teritorijos tyrimus, manė, jog surase ir ieškojo renesansinių rūmų liekanų. Tačiau pajudėję į priekį tyrimai parodė, jog šitoje vietoje yra gerokai gilesnė Lietuvos civilizacijos istorija, daug daugiau senesnio paveldo nei siekiančio Renesanso laikus. Taigi mūsų tyrinėtojai nustatė, jog seniausi mūriniai pastatai, kurie turėjo ir rezidencinę, ne tik gynybinę funkciją, yra datuotini net 13 amžiumi, 13 amžiaus pabaiga. Tai leidžia labai tiksliai nustatyti dendrochronologinis metodas. Ankstyvoji mūrinė pilis, o vėliau gotikinė pilis, šioje vietoje stovėjo apie 200 metų. Nuo 16 amžiaus pradžios šitoje vietoje ėmė kurtis ištaikingi naujus reprezentacinius poreikius atitinkantis renesansiniai rūmai, kurie vėliau buvo barokizuoti. Taigi renesansiniai bei barokiniai rūmai, kaip Lietuvos didžiųjų kunigaikščių ir Lenkijos karalių rezidencija, šioje vietoje egzistavo maždaug 150 metų. Dar 150 metų po 17 amžiaus vidurio Maskvos invazijos šie rūmai buvo apleisti. Jie nebetarnavo kaip valdovų rezidencija, nors čia vis dar gyveno neturtingi bajorai ir miestiečiai, rinkosi seimeliai, vyko teismai. Na ir 200 metų šita teritorija buvo visiškoje užmarštyje, rūmai buvo nugriauti, čia įkurta Rusijos tvirtovė, o vėliau įveistas parkas ir daugelis dalykų susijusių su didinga šitos rezidencijos praeitimi tiesiog buvo pamiršta. Taigi apie 200 metų tai buvo užmaršties ir rūmų nebeegzistavimo laikotarpis. O 20 amžiaus pabaigoje prasidėjo tyrimai, netrukus buvo suformuluota rūmų atkūrimo idėja, kuri ir buvo realizuota per maždaug 30 metų kartu su tyrimais. Taigi šiandien galim pasigėrėti, kaip vėl atrodo mūsų rezidencija, kurioje dominuoja Renesanso stiliaus elementai, greta katedros ir Švento Kazimiero koplyčios. Šie du objektai visada buvo Žemutinės pilies svarbiausi akcentai, tai yra katedra ir valdovų rezidencija. Jie kartu buvo statomi, kartu perstatomi ir šiandien vėl sudaro vieningą, darnų, puošnų ansamblį, kuris yra vienas svarbiausių Vilniaus kaip sostinės akcentų. O dabar galim prieiti arčiau ir įdėmiau pasižiūrėti į pietinį reprezentacinį fasadą, atsuktą į Vilniaus miestą. Taigi esame prie Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų pietinio pagrindinio fasado, atgręžto į Vilniaus miesto pusę. Atvykėlis iš miesto turėjo matyti šitos rezidencijos ir kartu jos šeimininkų didybę, šitos rezidencijos prabangą, pačios valstybės didybę. Taigi ir atkurtuose rūmuose, taip kaip ir autentiškuose renesansiniuose ar barokiniuose rūmuose, yra keletas labai įdomių, grakščių, architektūriškai vertingų detalių, darančių šitų rūmų architektūrą taure. Tai dominuoja rūmų architektūroje, tame tarpe ir šitame pietiniame fasade, pirmiausiai renesansiniai elementai. Na ir pats išraiškingiausias turbūt renesansinis elementas, kuris čia matosi, yra viršuje, tarsi karūnuojantis rūmus, renesansinis atikas, kaip matome, papuoštas tokių arkučių ir kitų architektūrinių elementų, sandrikų ir panašiai kolonėlių kompozicija, kuri yra labai puošni. Turbūt viena pačių puošniausių greta Aušros vartų koplyčios atiko visoje Lietuvos sostinėje. Tai vadinamasis Serlianos motyvas, tai yra architekto Serlijaus arba Paladijaus vardu pavadintas architektūrinis elementas. Aišku, jau renesanse, o vėliau ir baroke langų apvadai, portalai, karnizai irgi yra kuriami iš natūralaus akmens, brangaus akmens, kuris Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje yra labai retas, turi būti atvežamas.
Kaip matome iš langų ritmo, langų dydžio pietiniame fasade, akivaizdu, kad rūmai buvo statomi keliais etapais. Apatiniai du aukštai yra žemesni, turi mažesnius langus, na, o viršuje, kaip matome, yra įspūdingas, aukštas, didžiulis, vadinamasis piano nobile arba gražusis aukštas. Tai yra pats reprezentatiškiausias, pats iškilmingiausias aukštas visoje rezidencijoje. Taigi rūmai yra tipiškas itališkasis palaco, tik su viena kita vietiniai tradicijai, vietiniams poreikiams pritaikyta aplinkybė. Kaip ir Krokuvos Vavelyje, tas gražusis aukštas, skirtingai nei Italijoje, nukeltas iš 2 į 3. Gal dėl to, kad šitoje vietoje buvo pakankamai drėgna. Na, o rūmus perstatant baroko stiliumi, jau 17 amžiaus pradžioje, po gaisrų ir kitų nelaimių, kaip matome, atsirado ir vienas kitas barokinis elementas, nors iš esmės išliko dominuojanti renesansinė architektūra. Na ir pats turbūt išraiškingiausias, pats puošniausias pietinio fasado elementas yra štai portalas, šiandien papuoštas, kaip matome, vyčio paauksuotų herbu. Šis portalas, pietinio fasado portalas, yra tarsi triumfo arka, užbaigianti valdovų kelią per visą Lietuvos sostinę. Ir iš tikrųjų nuo Švento Stepono bažnyčios per Rūdininkų arba Aušros vartus valdovai į Lietuvos sostinę po pergalės ar po ilgesnės pertraukos, kadangi jie buvo ir Lenkijos karaliai, atvykdami į Lietuvą ir jos sostinę, praeidavo kaip senovės Romos karžygiai, mūšių laimėtojai per visą miestą iki pat rezidencijos ir per tą paskutinę triumfo arką patekdavo pas save į namus. Na ir šį portalą ankstyvojo baroko laikais projektavo labai garsūs architektai, kuriuos dar prisiminsime. Tai Konstantė Tenkala ir jo brolis ir kiti pagalbininkai prieš atvykdami į Lietuvą ir Lenkiją, jie dirbo su garsiausiu to meto Romos architektu Karlo Maderno, statydami Švento Petro baziliką Vatikane. Ir greta portalo reiktų atkreipti dėmesį, kad lygiai tuo pačiu metu, kai buvo rekonstruojami valdovų rūmai ankstyvojo baroko stiliumi, buvo statoma ir Švento Kazimiero koplyčia. Tai tų pačių architektų darbas, tik Švento Kazimiero koplyčia išliko autentiška nuo pastatymo iki mūsų dienų, bent jau jos išorinis fasadas, o valdovų rūmai, kaip ir šitas portalas, tiesiog buvo atkurti. Švento Kazimiero koplyčia ankstyvojo baroko vazų laikais tarnavo ir kaip rūmų koplyčia. Todėl buvo praėjimas tarp rūmų ir katedros. Įėjus į katedrą 2 aukštų, valdovas galėjo patekti ir į balkoną Švento Kazimiero koplyčioje. Tai atkreipkime dėmesį, architektai projektavę rūmus ir statę Švento Kazimiero koplyčią, net padarė Švento Kazimiero koplyčią apžvelgiamą iš 2 pusių. Ji turi 2 reprezentacinius fasadus, o rūmų rytinio ir pietinio korpusų sandūra yra net tarsi iškirpta, iškasta, tam, kad būtų įmanoma gerai apžiūrėti ir pasigrožėti tikrai labai taure iš natūralaus švediško akmens pastatyta Švento Kazimiero koplyčios architektūra. Greta portalo pietiniame fasade dar galima matyti dar kelis mažosios architektūros įdomius akcentus. Tai saulės laikrodį ant mažojo bokštelio ir štai ant didesniojo bokštelio matome labai elegantišką Švento Mykolo Archangelo vėtrungę. Tokia vėtrungė tikrai buvo ir puošė valdovų rūmų pietinį fasadą Žygimanto Vazos laikais 17 amžiaus pradžioje. Na, o didysis laiptinės bokštas, esantis valdovų rūmų kieme, yra papuoštas vyčio ženklų didžiojo kunigaikščio karūna ir 2009 metų įrašų, kada šie rūmai iš esmės buvo atstatyti, tik nebuvo pabaigti įrengti. Ankstyvas pavasaris nėra pats geriausias laikas lankytis parke ar sodelyje. Dar neveikia fontanas, dar nežydi gėlės, neauga žolės. Tačiau vis tiek norėtųsi parodyti jums atkurtą renesansinį ir ankstyvą barokinį Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų sodą. Jis atkurtas toje vietoje, kur, kaip manoma, Bona Sforza buvo įkūrusi savo vadinamąjį Giardino Segreto, tokį specialų, intimų, tik valdoviai ir jos aplinkai skirtą nedidelį itališką sodelį. Ir tame sodelėje buvo tarsi 2 tokios pagrindinės zonos. Vienoje iš jų augo prieskoninės žolės,
Na, o kita dalis, kaip matome, buvo apsodinta krūmeliais, augo gėlės ir, aišku, čiurleno iš fontano trykštantis vanduo. Yra žinoma, kad 16 amžiaus pradžioje pakankamai garsus architektas ir skulptorius italas Bernardinas Zanobis Džardžanotis Bonos Sforcos užsakymu netgi suprojektavo tokią altaną, bokštą, laiptus, kuriais Bonas Sforca iš savo privačių apartamentų galėjo nusileisti į šitą sodelį ir gerėtis gamta, nes čia yra labai ypatinga vieta. Yra užuovėja, saulės atokaita tarp aukštutinės pilies kalno ir valdovų rūmų. Čia niekada nebūna vėjo, čia visada būna šilta. O dabar atėjome į atkurtų Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų didįjį kiemą, kuris, kaip matome, tarsi Viduržemio jūros regiono tradicijos dvelksmas. Turi atviras arkadas, galerijas, būdingas Italijos tokiems rezidenciniams rūmams. Ir iš tikro galime atkreipti dėmesį, kad tos atviros galerijos, renesansinės galerijos irgi yra tarsi dviejų etapų. Štai prie rytinio korpuso yra ant stulpų paremtos medinės galerijos, tai yra senesnių rūmų, Žygimanto Senojo statytų rūmų galerijos. Na, o štai čia prie pietinio pagrindinio korpuso jau šiek tiek vėlesnės, matyt, Žygimanto Augusto laikais pastatytos galerijos. Na ir Žygimantas Augustas praktiškai užbaigė šitų rūmų statybą, uždaro vidinį kiemelį, paverčia šitos rūmus tikrai tikruoju itališkojų palaco. Na, o iš pilies į rūmus šią rezidenciją pradeda rekonstruoti galbūt jau Lietuvos didysis kunigaikštis Aleksandras, bet greičiausiai Žygimantas Senasis 16 amžiaus pradžioje. Ir pirmiausiai jis pastato pietinį ir dalį rytinio korpuso, L raidės formos pastatų kompleksą, kuris buvo 2-3 aukštų pastatas. Vėliau Bonas Sforca išsiplečia savo privačius apartamentus, pastatydama štai tokį tipišką priestatą, vadinamąjį bokštą, kuris kartais buvo vadinamas tiesiog Bonos Sforcos bokštų. Na ir ant štai šitos rytinio korpuso sienos galime nesunkiai matyti išlikusio rytinio korpuso keletą autentiškų mūrų fragmentų, atodangų arba zondų. Štai po arką matome dar gotikinio mūro, Žygimanto Senojo laikų gotikinio mūro, bet jau renesanso elementų įgaunančių rūmų mūro fragmentą. Na, o štai kita raudonų plytų atodanga jau mums primena Bonos Sforcos renesanso laikotarpio rūmų architektūrą, tai yra 16 amžiaus vidurio laikotarpį. Na ir tarp šitų dviejų raudonų plytų atodangų dar galime matyti jau 20 amžiaus pradžioje perstatyto valdovų rūmų rytinio korpuso į tokį nedidelį namelį, kuriame ilgesnį laiką buvo įsikūrusi kariuomenė, likučius. Tai yra istorizmo, eklektikos stiliaus elementus. Taigi architektai atkūrė valdovų rūmų ansamblį, stengiasi respektuoti, parodyti visus etapus, visus periodus, kokius istorinius laikotarpius išgyveno valdovų rūmai, tiek klestėdami, tiek būdami nusiaupti, apleisti ar net neegzistuodami. Valdovų rūmų kieme turime irgi nedidelę ekspoziciją, kur galime štai pavyzdžiui tokiose schemutėse matyti šitos teritorijos raidą, atskirus įspūdingus elementus. Mes dabar esame štai maždaug čia, prie štai šito bokšto, vadinamojo tikrojo Gedimino bokšto, pastatyto 14 amžiaus pradžioje prie šiaurinės pilies sienos. Ir čia galime matyti, kaip atrodė ta ankstyvojo mūro, o iš dalies ir gotikinė pilis, kuri buvo kelis kartus modernizuota, rekonstruota ir išplėtota. Na ir čia už šitų granitinių blokų kaip tik ir yra paslėptas ir eksponuojamas tas tikrasis Gedimino bokštas, pastatytas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino laikais. O nuo jo, štai kaip matome, prasideda irgi grindinyje pažymėta šiaurinė pilies siena. Taigi Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmai pastatyti 16 amžiuje, kaip matome, buvo gerokai didesni, net ir užėmė gerokai didesnį plotą nei ta ankstyvoji arba gotikinė pilis.
Greta didžiojo kiemo valdovų rūmų atstatytame ansamblyje yra ir mažasis kiemelis, kuris galutinai susiformavo 17 amžiaus pradžioje pastačius va štai šitą šiaurės vakarinio korpuso priestatą buvusi prie virtuvės. Na, o atkuriant rūmus, mūsų architektai sugalvojo ne kur nors paslėpti, o priešingai parodyti iš pamatų išgręžtas tokias detalės, elementus, kaip matote, primenančias kolonas, tai yra vadinamieji kernai. Čia galime matyti, kaip atrodė valdovų rūmų pamatų mūrai, kurie buvo suresti dar 16 amžiuje. Valdovų rūmų mažajame kiemelyje yra dar vienas labai įdomus elementas, štai už mūsų nugarų. Yra nedidelis koridoriukas, kuris istoriškai buvo 2 aukštų ir jungė rytinį valdovų rūmų korpusą su greta stovėjusiais Radvilų rūmais. Gali būti, kad Žygimantas Augustas pas Barborą Radvilaitę keliavo būtent štai šiuo koridoriuku. Truputį pasižvalgę po valdovų rūmų kiemus, aplinką, pamatę išorinę architektūrą arba eksterjerus, dabar nusileidome į valdovų rūmų vestibiulį, lankytojų priėmimo vestibiulį, kuriame galime matyti senosios pilies mūrų liekanas. Šis vestibiulis sukurtas ne tik tam, kad valdovų rūmų muziejaus lankytojai turėtų patogią infrastruktūrą, bet dar ir tam, kad galėtumėm parodyti tos senosios pilies, kurios kontūrai nesutapo su vėlesniais rūmais, labai svarbius ir įdomius reliktus. Vienas iš tokių įdomių reliktų yra kaip tik pačiame kiemo centre. Šis vestibiulis ir yra po pilies ir rūmų vidinių tuo didžiuoju kiemu. Na ir dabar esame pastatėlėje, kuris savo ruožtų stovi pačiame kiemo viduryje. Tai yra pastatas, kuris irgi datuojamas kaip ir kiti mūrai, sienos, bokštai, dar 13 amžiaus pabaiga, 14 amžiaus pradžia. Ir tai yra Lietuvos europinės lotyniškosios civilizacijos pradžia. Galima sakyti, jog tai yra romanikos laikotarpio mūrai, vėliau prieisime prie sienos, galėsime žvilgtelti, kaip jie yra mūryti. Na ir tai yra pirmoji, seniausioji ir vienintelė to meto Lietuvoje pilis. Jis statyta dar iki Gediminaičių dinastijos valdymo pradžios, bet jau po karaliaus Mindaugo mirties. Tai yra 13 amžiaus 8-9 dešimtmetyje ir tokią tikslę datą mums leidžia nustatyti ir pasakyti būtent minėtasis dendrochronologinis metodas, nes po mūrais yra pakišti mediniai klojiniai arba poliai. Taigi, kada Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas čia perkelė sostinę, ši mūrinė pilis jau stovėjo. Gediminas ją plėtė, tobulino, perstatė, labiau įtvirtino. Ankstyvoji mūrinė pilis būsimųjų valdovų rūmų teritorijoje, kaip matot, yra išmūryta iš gana stambių plytų, kurios yra vakarietiškos, europietiškos plytos. Labai įdomu, kad ne bizantinė Kijevo Rusios tradicija, kurios teritorijos tuo metu jau buvo prijungtos prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, bet vakarietiška, europietiška tradicija nulėmė ankstyvosios Lietuvos architektūros raidą. Na ir galime tik tai numanyti, kad greičiausiai tai buvo Livonijos ordino meistrai, galbūt ir belaisviai patekę į lietuvių belaisvę, kurie ir statė šitą pilį, ankstyviausią ir vienintelę pilį Lietuvoje. Nes su Livonija Lietuvos santykiai buvo pakankamai draugiški. Na ir kaip minėjau, tas ankstyvasis mūras galėtų būti vadinamas net Lietuvos romanika, nes jis yra iki gotikinis, prieš gotikinis ir kaip matome plytos, kaip jau kitame pasivaikščiojime po rūmus esame girdėję, yra dėtos tuo vadinamuoju vendiniu arba baltiškuoju būdu, kada vienoje eilėje dedamos 2 arba 3 ilginės, kaip čia, kad matome, trumpinė ir vėl toliau 2 arba 3 ilginės, vėl trumpinė ir taip toliau. Kaip atrodė gotikinis mūras, vėlesnis mūras, mes dar pamatysime truputį vėliau. Na, o dabar tiesiog galime užmesti akį, kaip atrodė ta ankstyvoji mūro pilis, kuri vėliau ir gotikos laikais dar buvo perstatoma ir plėtojama. Tai štai šitas nedidelis aptvaras, kaip matote, netaisyklingos trapecijos formos tokia aptvarinė pilis, tarp aukštutinės pilies kalno, pilis tuo metu dar buvo medinė, na ir vėliau pastatytos, kaip matome, katedros. Na,
O nepaisant to, kad jau čia esate buvę kitos virtualios ekskursijos metu, vis tik tai siūlau dar kartą užeiti į tą vadinamąjį tikrąjį Gedimino bokštą, kuris buvo pastatytas jau 14 amžiaus pradžioje Lietuvos didžiajam kunigaikščiui Gediminui įsikūrus čia Vilniuje, paskelbus, jog čia perkeliama Lietuvos didžiosios kunigaikštystės tuo metu besiplečiančios valstybės į pietus ir į rytus sostinė. Na ir šitas nedidelis toj vietoj stovėjęs apvalus bokštas perstatytas, kaip matome, į pakankamai galingą aštuoniakampį bokštą, kuris galėjo siekti net 25 ar 8 metrus aukščio ir kiekviename aukšte turėjo 70-75 kvadratinius metrus ploto patalpų. Taigi vien šitame bokšte galėjo būti 300 ar 400 kvadratinių metrų ploto. Bokštas buvo ne tik gynybinis, bet, kaip minėjau, vadinamas donžonu, jame buvo ir gyvenama, reziduojama. Taigi galima numanyti, jog tai yra viena iš tų vietų, kur rezidavo, kur savo sosto salę ir privačius apartamentus galėjo turėti ir Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas, bei vėlesnieji valdovai. Pavyzdžiui, iš Kazimiero Jogailaičio laikų yra rasta nemažai glazūruotų koklių įspūdingų, yra rasta glazūruotų plytelių ir taip toliau. Taigi šitas pastatas tikrai turėjo ne tik gynybinę, bet ir reprezentacinę funkciją. Šitas bokštas beje buvo nugriautas kaip paskutinis ankstyvosios mūrinės ir vėliau gotikinės pilies reliktas, perstatant Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidenciją į renesansinius rūmus. Tai yra 16 amžiaus viduryje. Greta vadinamojo tikrojo Gedimino bokšto, kuris tarnavo kaip rezidencija ankstyvosios mūrinės pilies, o vėliau ir gotikinės pilies kontūre, buvo dar 2 pastatai, kurie galėjo tarnauti kaip valdovo rezidencija arba atlikti kažkurias kitas panašias oficialias funkcijas. Tai tas pastatėlis, kuriame mes su jumis buvome kiemo centre, ir štai prie pietinės sienos dar buvo dar didesnis kvadratinio maždaug plano pastatas, kurio mūrai štai šitoje atodangoje yra toliausiai nuo mūsų. Kaip matome, jie sudaro tarsi tokį kvadratą, kuriame galėjo būti maždaug 100 kvadratinių metrų ploto viename aukšte patalpa ar patalpos. Taigi per 2 aukštus vėlgi susidaro apie 200 kvadratinių metrų. Na ir šitoje vietoje, šitame pastate, kasinėjant, archeologai vėlgi rado pakankamai nemažai į prabangos reliktų, prabangos radinių, pavyzdžiui, akvamanilės liekanas ir taip toliau, kas leidžia irgi sakyti, kad tai nebuvo eilinis sandėliavimo tipo pastatas ar panašiai, ar amunicijos saugojimo pastatas karinės, bet tai buvo greičiausiai irgi rezidencinės paskirties pastatas ir tokie atskirai autonomiškai stovintis pastatai ar greta sienos priglausti pastatai gynybinėje pilyje iš tikrųjų labai dažnai romanikos laikais ir ankstyvosios gotikos laikais buvo vadinami palacium visoje Europoje ir tai buvo valdovų rezidencijos. Taigi gali būti, kad turime net porą tokių palacium tipo pastatų ankstyvojoje mūrinėje pilyje čia Vilniuje. Kaip atrodė ta ankstyvoji mūro pilis, seniausia ir vienintelė tuo metu Lietuvoje, galime matyti ir štai šitame makete. Jau su jumis buvome tame kiemo centre, stovėjusiame namelėje, kuris galbūt, kaip minėjau, irgi buvo rezidencija. Buvome užėję į šitą donžoną, didžiulį bokštą, kuris irgi galėjo tarnauti didžiajam kunigaikščiui kaip rezidencija ar privatus apartamentai. Na ir štai kvadratinis pastatas palei pietinę sieną, kuris yra pats didžiausias savo kvadratūrą, kuris irgi galėjo tarnauti kaip rezidencija. Na, o ankstyvoji mūrinė pilis, čia makete akivaizdžiai tai matosi, yra netaisyklingos trapecijos formos statinys, aplinkiniai pastatai, tiek aukštutinė pilis, tiek štai čia aplink katedrą ar kokia tai katalikų bažnyčia stovintis pastatai, dar dauguma yra tiesiog mediniai. Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas toliau tvirtino, plėtė šitą pilį, pavyzdžiui, pastatydama štai čia tarsi tokią, kaip matome, papildomą atraminę senelę šalia šito rezidencinės paskirties pastato. Maždaug nuo 14 amžiaus vidurio ar antros pusės pradžios
į Lietuvą ateina gotikos architektūros įtaka. Na ir šita ankstyvoji mūrinė pilis ir kiti pastatai Vilniaus pilyse imami perstatyti gotikos stiliumi. Kaip tai atrodė, galime matyti štai šitoje vitrinoje. Kadangi Lietuvoje nebuvo tinkamo apdirbti akmens, tai įvairios ornamentinės detalės, figūrinės detalės, reljefai ar panašiai, Lietuvoje buvo gaminami iš molio, degami ir tai buvo keramikinė gotikinė architektūra, plytinės gotikos architektūra. Na ir čia galite matyti labai elegantišką štai masverko detalę iš gotikos epochos. Kaip matome, buvo ir įvairios figūrinės, puošybinės, dekoratyvinės plytos, iš kurių galbūt buvo dėliojami fryzai. Tokie aklini masverkai, matomi ir daugelį kitų detalių architektūrinių čia eksponuojamų. Na ir dar vienas įdomus bruožas, apibūdinantis Lietuvos gotikinę architektūrą, tame tarpe ir šitos rezidencijos architektūrą 14 amžiaus pabaigoje, 15 amžiuje, tai freskinė tapyba. Čia, kaip matome, yra vienas iš pačių didžiausių rastų freskos gabalėlių, fragmentų eksponuojama šitoje vitrinoje. Ir šitas gabalėlis rodo, kad tai nebuvo tiesiog ornamentinė, kažkokia spalvinė tiesiog dekoracija, bet tai buvo figūrinė tapyba, taip kaip buvo Trakuose, kaip buvo Vilniaus katedroje, taip ir čia Vilniaus rūmuose. Tokios freskos pavyzdžių randame daugiau. Tokią freską, kuri buvo bizantinio stiliaus, bet jau integruojama į gotikinius pastatus, ypatingai mėgo Lietuvos didysis kunigaikštis Jogaila, galbūt Vytautas, todėl būtent jų laikotarpio, jų statytuose pastatuose, ne tik beje Lietuvoje, bet ir Lenkijoje, tokios tapybos randame. Jogaila, beje, tokią manierą, bizantinę tapybos manierą, sienų tapybos manierą iš Lietuvos atvežė ir į Lenkiją. Ir Lenkijoje, tiek Liubline, tiek Krokuvoje, tiek Višlicoje šitos iš Lietuvos atkeliavusios bizantinės tapybos gotikos laikotarpyje pavyzdžių yra gerokai daugiau išlikę negu pačioje Lietuvoje. Vieną tokį pavyzdį, tiesa, nuotraukoje galime pamatyti štai čia, iš Liublino pilies koplyčios. Na ir šitoje freskoje pavaizduotas net ir pats Lietuvos didysis kunigaikštis ir Lenkijos karalius Jogaila. Na, o kaip atrodė pilis, Vilniaus pilis, tame tarpe ta ankstyvoji mūrinė pilis jau 14 amžiaus antroji pusėje, pabaigoj, 15 amžiaus pačioj pradžioje, galime matyti štai šitame makete. Ar atpažįstate? Štai čia ta nedidukė, pirmoji, ankstyvoji ir vienintelė mūrinė pilis Lietuvoje, su tuo Gedimino bokštu, su dviem pastatėliais palei sieną ar kiemo viduryje. Bet kaip matome, jau 14 amžiuje ir bažnyčia arba katedra buvo apjuosta gynybiniais įtvirtinimais. Taip pat buvo pastatyti žemutinės pilies, kaip matote, mūrai. Praktiškai visa sala, kurią supa Vilnelės ir Neries upės, buvo įtvirtinta. Na ir dar norėčiau atkreipti dėmesį jūsų štai vieną galingą, kaip matote, pastatą, rūmus, kuriuos Jogaila 14 amžiaus pabaigoje, krikštydamas Lietuvą, atidavė pirmajam Vilniaus vyskupui. Ankstyvosios mūrinės ir jau gotikinės pilies raidos etapas yra sietinas su Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto vardu. Ruošdamasis lemiamoms kautynėms su kryžiuočių ordinu 15 amžiaus pradžioje, o vėliau ir karūnavimui 1430 metais, Vytautas nebejotinai turėjo modernizuoti, sustiprinti, išplėsti Vilniaus pilis, tame tarpe ir žemutinę ir aukštutinę pilį. Aukštutinė tuomet turbūt ir tapo mūrine, nes tai turėjo atitikti valdovo, kuris valdė valstybę nuo Juodosios iki Baltijos jūros statusą, tame tarpe statusą, kuris galėjo pasikeisti, Vytautas jų planavo tapti karaliumi. Taigi ir šita žemutinė pilis patyrė tam tikras transformacijas. Na ir kaip minėjau, aukštutinė pilis greičiausiai tuo metu tapo mūrine, tame tarpe, kaip matote, atsirado aukštutiniai pily irgi įspūdingi gotikiniai reprezentaciniai rezidenciniai rūmai.
Jau su jumis matėme, kaip atrodo iki gotikinis, vendinis arba baltiškasis mūras arba plytų rišimo būdas, o dabar eikim pasižiūrėti, kaip atrodo gotikinis plytų rišimo būdas. Na, atkreipkime dėmesį iš tai šitą puikiai išlikusią jau 16 amžiaus pradžios mūro sieną, bet mums šiuo atveju jis svarbi atkreipti dėmesį, kuogi skiriasi tas ankstyvasis mūras nuo gotikinio. Jis mums padeda datuoti kartais pastatus. Tai jeigu tas ankstyvasis vendinis ar baltiškasis iki gotikinis mūras, jo charakteristika buvo tokia, kad dedamos plytos 2-3 ilginės, viena trumpinė vienoje eilėje ir taip toliau, tai atkreipkite dėmesį, kad gotikoje yra tvarkingesnis, tarsi toksai griežtesnis mūras. Dedama viena ilginė, viena trumpinė, vėl ilginė, vėl trumpinė plyta, o kitose plytų eilėse, juostose, kaip matote, virš ilginės dedama trumpinė ir taip toliau. Taip plytos geriau surišamos, gotikinis mūras yra tvirtesnis, elegantiškesnis. Paskutinis gotikinės pilies, turėjusios rezidencinę funkciją, rekonstrukcijos etapas yra siejamas su 15 amžiaus viduriu, kada Lietuvą ir Lenkiją valdė Jogailos sūnus Kazimieras Jogailaitis. Ir štai iki valdovų rūmų tyrinėjimo mes praktiškai beveik nieko nežinojome apie šito laikotarpio gotikinių interjerų dekorą, o štai čia, šitoje vitrinoje dabar po valdovų rūmų tyrimų pabaigos galime pasakyti, kaip toks interjeras atrodė. Kaip matote, grindys buvo išdėtos iš spalvingų, glazūruotų, puošnių grindų plytelių. Kai kurios grindų plytelės yra beveik naujos, kaip matote, jos ir reljefinės, ornamentuotos su įvairiomis ir heraldinėmis, ir mitologinėmis, ir biblinėmis figūromis ir siužetais. Matyt, gulėjo kažkur sienos pakraštyje, kur jokia koja šitų grindų plytelių nelietė. Taip pat yra labai daug gotikinių koklių. Iš jų aiškiai buvo pastatytos puošnios gotikinės krosnys. Tiek heraldinės krosnys, tiek dekoratyvios krosnys. Va štai atkreipkime dėmesį, vienas iš koklių yra ažūriškas. Tiesa, pats masverkas ažūras yra ištrupėjęs, yra pačioje herbas, tai yra iš tikrųjų labai puošnūs loviniai kokliai. Na ir greta grindų plytelių, krosnių koklių yra vat štai rastos ir kelios ir beveik sveikos ir fragmentiškai išlikusios plytelės, kuriomis galbūt buvo puošiamos sienos, sienų fryzai ir panašiai, irgi glazūruotos labai įspūdingomis scenomis papuoštos plytos. Po 15 amžiaus vidurio paskutinės gotikinės rekonstrukcijos jau arba 15 amžiaus pačioje pabaigoje arba 16 amžiaus pradžioje prasideda pilies virtimas rūmais. Šiandien dar sunku pasakyti, ar Lietuvos didysis kunigaikštis Aleksandras, ar jo brolis Žygimantas Senasis, gal labiau tikėtina, kad Žygimantas Senasis gotikinę pilį pradeda perstatyti į tokius vėlyvą gotikinius rūmus, kuriuose jau atsiranda ir renesanso detalių. Čia atvyksta ir dirba italų renesanso meistrai. Kaip atrodė tie, greičiausiai Žygimanto Senojo laikais pradėti perstatinėti rūmai, štai galime matyti šitame makete. Štai šitą L raidės formos pastatų konfiguracija įrodo tuos vadinamosius senuosius rūmus, senuosius valdovo rūmus, tai yra pastatytus Žygimanto Senojo laikais. Atkreipkime dėmesį, greta tų Žygimanto Senojo pradėtų rekonstruoti rūmų stovi ir didžiulė bažnyčia. Manoma, jog maždaug taip turėjo atrodyti Vytauto laikais statytoji katedra, kurioje jis planavo savo karūnaciją Lietuvos karaliumi. Na, o dabar dar žvilgtelkime, kaip Žygimanto Senojo laikais derėjo gotikos ir renesanso elementai tuose pačiuose rūmuose. Kaip galėjo atrodyti gotikinės pilies ar vėlyvosios gotikos rūmų salė, galime matyti štai šitos gotikinės antikameros. Aišku, patys puošniausi architektūriniai elementai gotikoje tai buvo, kaip matote, dekoruotos, spalviškai dekoruotos nerviūros, štai žvaigždinių skliautų, kurių sandūrose, sankirtose yra herbiniai raktiniai akmenys. Na ir aišku, gotikinės krosnys, kurių koklius irgi matėme apačioje.
Taigi Žygimanto Senojo laikais tuos vėlyvą gotikinius, ankstyvą renesansinius rūmus greičiausiai mūrijo vietiniai meistrai, kadangi italų menininkų tuo metu tikrai neužteko, jie tik vadovavo statyboms, vadovavo rūmų dekoravimui. Na ir čia galime matyti štai gotikinį mūrą, kur dedamos paeiliui ilginės ir trumpinės plytos. Ir atkreipkime dėmesį, tie Žygimanto Senojo laikais statyti rūmai, jie nebuvo planuoti tinkuoti. Štai yra labai gražiai išlygintos siūlės, skiedinio, jungiančiojo skiedinio siūlės tarp plytų. Taigi rūmų sienos Žygimanto Senojo laikais tų prabangių, renesansinių, su gotikiniais elementais rūmų sienos vis dar buvo gotikinės, na, o dekoracija, kurią atliko iš Italijos pasikviesti meistrai, jau buvo renesansinė. Ir štai čia greta tos gotikinės sienos mes dar turime vieną elementą iš natūralaus akmens išskaptuotą štai palangę, lango aprėminimo detalę, kuri yra išlikusi savo vietoje, taip ir rasta mūsų archeologų, nepajudinta ir rekonstruotas tas langas iš akmens, kaip matote. Tai jau yra ženklas, jog šitie rūmai dekoruojami italų meistrų buvo italų renesanso stiliumi. Taigi pas paskutiniuosius Jogailaičius, Žygimanto Senojo, Aleksandro, Jono Alberto, Vladislovo laikais, jų rezidencijose gotika ir renesansas derėjo greta. Ir tai buvo ne tik Rokuvoje, ne tik Prahoje, bet ir Vilniuje. Beje, ir Krokuvos Vavelio pilis, vienas iš korpusų, artimesnis katedrai korpusų, kuris statytas dar Aleksandro ir baigtas Žygimanto Senojo laikais, jis yra išmūrytas iš gotikinių plytų, mūrytas gotikinių rišimo būdų, bet visa apdaila jau yra iš akmens ir renesansinė. Štai šitas maketas rodo, kaip galėjo atrodyti renesansiniai Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmai Vilniaus žemutinėje pilyje. Jau Žygimanto Augusto laikais. Bet šitame makete galim dar kartą pasekti, kaip šitie rūmai vystėsi renesanso epochoje. Žygimantas Senasis pastato štai šituos du korpusus, sudarančius L raidę, tai yra rytinį ir štai pietinį korpusus. Bonas Sforca pastato štai šitą savo gyvenamąjį bokštą, na, o Žygimantas Augustas matyt pasistato štai šitą šiaurės vakarų korpusą, kaip vadinamosius naujuosius rūmus, ir tokiu būdu uždaro visą vidinį kiemą, tai yra paverčia šituos rūmus tikrais renesansiniais itališkaisiais rūmais, likviduodamas paskutiniuosius gynybinės pilies, tos iki gotikinės ir gotikinės pilies elementus. Reikia pabrėžti, kad Žygimanto Senojo statyti rūmai 16 amžiaus pradžioje, greičiausiai maždaug 1520–29 metais buvo labai prabangus. Jie kainavo anot amžininko net 100 000 aukso dukatų. Perskaičiuojant 18 amžiaus kainomis, tai maždaug 10 metų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybinio biudžeto. Rūmus skubėta matyti rekonstruoti renesanso stiliumi, nes 1529 metais įvyko mažamečio Žygimanto Augusto pakelimo Lietuvos didžiuojų kunigaikščių ceremonija šituose rūmuose, taigi rezidencija turėjo būti tam paruošta. Vėliau, kaip minėjau, ir Bonas Sforca, ir Žygimantas Augustas tęsė šitų renesansinių rezidencinių rūmų plėtrą. Na ir galima atkreipti vieną kitą radinį susijusi su architektūrinė šitų rūmų raida. Tai pavyzdžiui, štai grindų plytelės, trapecinės ir kvadratinės, puoštos glazūra. Štai šitokių formų, tik gal truputį mažesnės plytelės irgi labai populiarios Italijoje. Pavyzdžiui, Urbino rūmuose. Taigi, kaip matome, italų meistrai ir Bonas Sforca neabejotinai tiesiog atvežė šitą itališką tradiciją į Lietuvą. Na, jau turbūt Žygimanto Senojo laikais pradėtas naudoti, bet ypatingai intensyviai naudota Žygimanto Augusto laikais vietinis akmuo. Čia galite tokį akmenį matyti, jis naudotas subtilioms architektūrinėms detalėms, langų aprėminimams, portalams, arkoms. Tačiau atkreipkite dėmesį, tas akmuo yra iš tikrųjų labai grubus. Jis rastas ir vežtas, laužtas visiškai netoli Vilniaus, Bystryčioje.
Ir kaip beje ir kitur Europoje, toks grubus akmuo yra, kaip matote, glaistytas ir vietomis matosi dar ir patamsėjimai, jis buvo irgi dažomas. Taigi, norint truputį sušvelninti tą grubų įspūdį tokio akmens, tiesiog jis apdailintas, kaip matote, praktiškai tinkuojant ir nudažant. Tokių grubaus akmens detalių, kaip matome, turime daugiau. Štai ir arkos aprėminimo elementas. Na ir labai įdomus dar vienas elementas, tai yra kolonos bazė, kuri mums leidžia netgi pasakyti dėl savo konfigūracijos panaudotų elementų, štai ir tokių išlenkimų, ir įgaubimų, ir vėl išlenkimų, kad pats mažiausiai puošnus, kuris čia galėjo būti panaudotas orderis, tai buvo jonėninis šitų rūmų puošyboje, o gal net ir dar puošnesnis korintinis ar kompozitinis. Taip pat yra labai įdomi išlikusi detalė iš Renesanso epochos, kaip matome, tokia skliauto pėdutė, akmeninė pėdutė, į kurią remdavosi skliauto pabaiga į sieną. Ir atkreipkite dėmesį, koks iš tikrųjų grubus yra šitas akmuo. Tarsi tokia susicementavusios akmenukų detalės, nuolaužos ir panašiai. Na ir pakankamai elegantiškai, kaip matote, iš tokio grubaus akmens netgi augalinė ornamentika, ar štai architektūrinė ornamentika yra išskaptuota. Čia galim prisiminti tuos meistrus, kurie kūrė tiek Žygimantui Senajam, tiek Žygimantui Augustui, tiek Bonai Sfortai šituos rūmus, tai dažniausiai buvo italai. Ir juos galima tik užjausti, kadangi pripratę prie Kararos ir kitų marmuro rūšių, ar kalkakmenio, ar smiltainio, čia turėjo dirbti Lietuvoje štai su tokiu grubiu konglomeratu. Žygimanto Senojo laikais šių rūmų rekonstrukciją Renesanso stiliumi galėjo pradėti jo dvaro architektas Bartolomėjus Berečis, kuris dirbo ir prie Krokuvos Vavelio pilies. Jam galėjo talkinti Benediktas iš Sandomiro, jau minėtasis Bonos Sforcos Altano statytojas, architektas ir skulptorius Bernardinas Zanobis da Džanotis. Na, o Žygimanto Augusto laikais čia dirbo irgi pakankamai garsus architektas ir skulptorius Giovannis Činis iš Sienos. Būtent Giovannis Činis iš Sienos vadovavo ir tų akmens detalių, akmens statybinės medžiagos laužimui netoli Vilniaus Bystryčioje. Greta akmeninių architektūros detalių, kurios buvo ir eksterjeruose, ir interjeruose Renesanse matomos, ir beje Renesanso epochoje pirmą kartą antikinė orderinė architektūros elementų sistema ateina į Lietuvą, nes mes neturėjom antikos paveldo. Taigi greta tų akmeninių architektūrinių detalių ir išorėje, ir viduje aptinkamų, irgi Renesanso epochos interjerus puošė labai puošnios krosnis, puošnios grindys, kesoninės lubos, aišku, ir kilnojamosios vertybės, tai gobelenai, ginklai, lobyno vertybės, kuriomis garsėjo ir štai šitie rūmai. Juk Žygimanto Augusto laikais net popiežiaus nuncijus Bernardinas Bonžovanis žavėjosi Žygimanto Augusto lobiais, kurių jisai teigia, tokių turtingų nėra matęs nei pas Venecijos dožą, nei pas Romos popiežių. Kaip atrodė Žygimanto Senojo, Bonos Sforcos ir Žygimanto Augusto laikų prabangių renesansinių rūmų interjerai, galime matyti štai šitoje salėje, žemutinėje sosto salėje, kurioje, kaip matome iš architektūros, pačių ryškiausių elementų yra glazūruotos grindys, puošni krosnis, fryzas herbinis tapytas palubėje ir labai puošnios, įmantrios ir spalvingos kesoninės lubos būdingos tiek Italijos, tiek vidurio Europos renesansui. Beje, greta italų renesansų meistrų, renesansinius Vilniaus rūmus dekoravo ir labai daug vietinių bei vidurio Europos meistrų iš Vokietijos, iš Lenkijos, iš Čekijos, Vengrijos ir kitų Europos kraštų. Žygimanto Augusto laikais, rekonstruojant šitą rezidenciją, buvo panaudotas ir daug subtilesnis akmuo, galbūt iš Livonijos vežtas ar iš Švedijos, tai vadinamoji opoka. Ir štai norėčiau atkreipti dėmesį jūsų iš tai šitą detalę.
yra rasta vienintelė tokia ir dar smulkesnių nuotrupų, kuri akivaizdžiai liudija, jog tikrai buvo labai subtilios reljefinės dekoracijos, skulptūrinės dekoracijos renesansiniuose rūmuose, bet jos buvo nedaug. O tai yra pilastro ar kažkokio aprėminimo lango detalė su augalinė ornamentika. Krokuvos Vavelio pilyje buvo vienas erkeris, kuris išlikęs iki mūsų dienų, aprėmintas irgi panašia reljefinė architektūrinė ornamentika. Kažkas panašaus buvo ir čia renesansiniuose, rezidenciniuose paskutinių Jogailaičių rūmuose. Na, o dabar pasižiūrėkime, kaip renesansiniai rūmai kito ankstyvojo baroko laikais, valdant Vazų dinastijos valdovams. XVI amžiaus pabaigoje Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir Lenkijos karalystę pradėjo valdyti su Jogailaičiais susigiminiavusi švedų kilmės Vazų dinastija. Iki 1610 metų gaisro Vazos nesiėmė didesnių pertvarkų, bet gaisras privertė bent jau remontuoti rūmus. Tiesa, rūmai gaisro metu labai nenukentėjo, nes čia gyveno valdovo šeima, o po metų laimėjęs karą prieš Maskvą, atsiėmęs Smolenską, čia sugrįžo ir Žygimantas Vaza. Taigi, baroko laikais, ankstyvojo baroko laikais ar Vazų laikais, šitie rūmai pergyveno, galima sakyti, du tokius rekonstrukcijų etapus. Po 610 metų gaisro rūmai buvo suremontuoti, minimaliai suremontuoti šiaurietiškojo manierizmo stiliumi. Mes vėliau pamatysime vieną būdingą tai stilistikai architektūrinę akmeninę detalę. Na, o nuo trečiojo 17 amžiaus dešimtmečio Žygimantas Vaza, labiau pasukęs link itališkojo ankstyvojo baroko, imasi platesnės rekonstrukcijos čia Vilniaus rezidencijoje, jau italų ankstyvojo baroko dvasioje. Tuo metu buvo ne tik rekonstruoti rūmai, daugiau jų interjerai, bet ir pastatyta Šventojo Kazimiero koplyčia, kuri tapo ir rūmų koplyčia, stovėjusi štai čia greta ir turėjusi, kaip matome, jungti su Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencija. Jeigu Bonos Sforcos laikais tai buvo tik mažas sodelis, renesansinis slaptas sodelis skirtas valdoviai, tai baroko laikais, Vazų laikais štai čia, tarp žemutinės pilies gynybinės sienos ir pietinio valdovų rūmų korpuso, Vazo sukūrė pakankamai erdvų, prabangų, ankstyvąjį barokinį, taisyklingą, geometrinį itališką sodą, parką su skulptūromis, fontanais ir, kaip sako vienas amžininkas, kadangi citrusiniai augalai mūsų klimato sąlygomis neaugo, tai juos šitame parke ir sode pakeitė vyšnios. Kaip atrodė tas barokinis Vazų laikotarpio sodas ar parkas, galima pamatyti viename iš mūsų turimų gobelenų. Tai štai tas gobelenas, kuriame galime pamatyti, kaip atrodė iš dalies ir Bonos Sforcos, ir ypatingai Vazų laikotarpio sodas, parkas priešais valdovų rūmus. Kaip matome, ir fontanai su skulptūromis, ir taisyklingos gėlių klombos, medžiai, ir kiti dekoratyvūs būdingi elementai. Ta gobeleną pakabinome čia neatsitiktinai, štai per šitą gretimai esantį langą valdovai Žygimantas Vaza, Vladislovas Vaza, Jonas Kazimieras Vaza, žvilgtelėję per tą langą, galėjo matyti tą tikrąjį barokinį Vazų sodą, panašų į tą, kuris vaizduojamas gobelene. Muziejaus ekspozicijoje, kaip minėjau, galima pamatyti abiejų Vazų laikotarpio rūmų rekonstrukcijų reliktus. Štai siūlau atkreipti jūsų dėmesį į štai šitą akmeninę architektūrinę detalę, suskaldytą detalę. Ir štai va toks deimanto, šlifuoto deimanto formos elementas akivaizdžiai liudija, jog tai šiaurietiškojo manierizmo stilistikos architektūrinė detalė. Tuo metu valdovų rūmų rekonstrukcijai po 1610 metų gaisro vadovavo architektas ir šiaip statybų prižiūrėtojas Peteris Nonhartas ir Vilhelmas Polis. Labai įdomu, kad greta valdovo prie
Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų rekonstrukcijos prisidėjo ir to meto didikai, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ministrai, kurie čia, šituose rūmuose, turėjo savo apartamentus, savo biurus. Ir čia labai gerai matome šitame koklyje, kuriame yra Leono Sapiegos inicialai, S raidė, ir yra labai aiškus metų įrašas. Štai 1616 metais, aišku, ne sosto salėje, bet savo biure kancleris Leonas Sapiega iš tokių štai koklių pasistatė štai puošnę krosnį. Na, o dabar dar žvilgtelkime į antrojo barokinės rekonstrukcijos vazų laikais etapo, kada šitiems darbams vadovavo jau italų meistrai, architektūrinės detalės iš labai prabangių, turtingų, daug kainuojančių medžiagų. Tai, kaip matome, yra naudotas ir labai prabangus su žaliomis gyslomis marmuras, ir baltas marmuras, ir rausvas marmuras, ir įvairių spalvų klintis, ir rusvos, ir juodos, iš kalkakmenio ir smiltainio, kaip matote, plytelių buvo dėliojamos labai puošnios grindys, kurių rekonstrukciją galėsime dar irgi pamatyti. Iš tikrųjų, vazų laikais, kaip minėjau, ne tiek eksterjeras, kiek interjeras valdovų rūmuose buvo rekonstruotas ir pirmiausia, aišku, reprezentacinės salės ir matyt tos salės, kurios buvo privatus valdovo apartamentai. Labai įdomu, kad tuo metu valdovų rūmų rekonstrukcijos darbuose dalyvavo, tiems darbams vadovavo vieni žymiausių to meto visame regione architektų ir skulptorių, kurie dirbo prie Švento Petro bazilikos rekonstrukcijos Vatikane ir atliko labai subtilius darbus, tai pavyzdžiui drožė kapitelius ir kitas smulkias detalės, tai broliai Tenkalos. Aišku, pirmiausiai Konstantė Tenkala. Jie buvo ne tik giminės, bet ir mokiniai garsiausio to meto Romos architekto Karlo Maderno. Taigi, atkreipkime dėmesį, vazų laikais prie šitų rūmų rekonstrukcijos ir prie štai šitų akmeninių detalių drožybos, apdirbimo, dekoravimo darbų dirbo tokie architektai, kurie statė Švento Petro baziliką Vatikane. Tame tarpe tą fasadą, kurį mes matome labai dažnai transliuojant mišias iš Vatikano, pavyzdžiui, tai yra pagrindinį Švento Petro bazilikos fasadą išeinantį į Švento Petro aikštę. Kaip galėjo atrodyti vazų laikotarpio ankstyvojo baroko rūmai, galime matyti iš rekonstruotos aukštutinės sosto salės. Atkreipkime dėmesį, kokios puošnios yra grindys iš švediško kalkakmenio ir smiltainio. Beje, atvežto iš tų pačių laužyklų, iš kurių buvo šis akmuo vežamas ir 17 amžiaus pradžioje. Yra sukurti puošnus, kaip matote, židiniai, irgi iš kalkakmenio ir marmuro. Tai yra tipiški vazų laikotarpio interjero, ypač puošnus dekoro elementai. Ir aišku, greta židinio, kaip irgi labai puošnus, akį patraukiantis architektūriniai elementai, ankstyvojo baroko salėje yra iš tokio paties akmens sukurti portalai. Na, o lubas, kaip matote, dekoruoja jau kitokio tipo raižiniai. Yra labai platus auksuoti rėmai, tarp jų yra palikti didžiuliai langai tapybos scenomis. Beje, žinome net kas drožė rėmus ir kas tapė paveikslus vazų laikais šituose rūmuose. Tai drožėjas ir auksuotojas Gabrielius Liorensas bei tapytojas Kristianas Melichas. Tačiau jų kūrinių arba visai neišliko, arba išliko vos vienas kitas. Na ir todėl lubų tie įrėminti laukai yra palikti, kaip matote, tušti, kada nors ateinančios kartos galės nutapyti čia, pavyzdžiui, istorinės kompozicijas, sakykime, apie 1611 metų Smolensko atsiėmimą iš Maskvos. Vazų valdymo laikotarpis, ankstyvasis barokas, buvo paskutinis etapas, kada klestėjo čia Vilniuje Lietuvos didžiųjų kunigaikščių ir Lenkijos karalių rezidencija. 17 amžiaus viduryje Vilnių 6 metams okupavo Maskvos kariuomenė ir jai pasitraukus
nusiaubti, apleisti rūmai daugiau niekada nebetarnavo kaip valdovų rezidencija. Kaip jie atrodė 18 amžiaus pabaigoje, galime matyti štai iš Smuglevičiaus akvarelių. Tai iš tikrųjų apgriauti rūmai, bet dar, kaip matot, galingi rūmai stovi. Čia net keli šimtai šeimų, neturtingų bajorų, miestiečių gyveno iki pat 18 amžiaus pabaigos. Na, o padalinus abiejų tautų respubliką paskutinį trečiąjį kartą, ką irgi galime matyti čia ir štai stenduose, 18 amžiaus pabaigoje, per 3 metus šitie rūmai buvo išgriauti. Liko va štai tik tai grindų fragmentai, sienų fragmentai rytinio korpuso, nes rytinio korpuso dalis buvo perstatyta į nedidelį 2 aukštų namelį, o likusioji rūmų dalis buvo išgriauta, plytos parduotos. Rūmus nugriovus pirmaisiais XIX amžiaus metais, netrukus rūmų stovėjimo vietoje, kaip matote, carinė Rusija prakasė gynybinius kanalus, supylė pylimus, suardė netgi buvusių rūmų pamatus. Na ir šitoje vietoje praktiškai Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijos neliko nei pėdsako. Na, tik tai iš rytinio korpuso dalies, kaip matome, pirkliai persistatė savo 2 aukštų namelį, kurio sienose, mūruose, pamatuose, rūsiuose yra išsaugota ir Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmų 16-17 amžiaus liekanų. Labai įdomu, kad neatsirado nei vieno Vilniaus miestiečio, kuris norėtų griauti rūmus ir prekiauti rūmų plytomis, nes turbūt suprato šitos vietos, šitos rezidencijos istorinę reikšmę. Todėl atvyko pirklys net iš tolimojo Kremenčiugo, šiandieninėje Ukrainoje, Moišės Luckis, kuris ir organizavo šitų rūmų nugriovimą ir plytų pardavimą. Bet atmintis šitų rūmų per visą XIX ir XX amžių visada buvo gyva. Ir tuoj pamatysime, kaip tai atrodė ir dailininkų, ir rašytojų kūriniuose. Taigi, nuo pirmųjų XIX amžiaus metų rūmų šitoje vietoje nebebuvo. Va štai garsaus dailininko Juozapo Peškos piešinėlyje galime matyti katedrą ir štai Švento Kazimiero koplyčia, čia kažkada buvo jungtis, stovi kaip našlaičiai. Rūmų nebėra, va tik tai keletas akmenų rūmų vietoje, plynas laukas. Bet kaip minėjau, kadangi tai yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kaip senos, gilias valstybingumo tradicijas turinčios valstybės centras, simbolis, tai patriotai, nepaisant carinės Rusijos priespaudos, romantikai, dailininkai, rašytojai, savo kūrinių atmintyje stengiasi išsaugoti šitų rūmų atminimą. Vadino šituos rūmus Jogailaičių rūmais, Jogailaičių pilimi ir taip toliau. Na ir čia galite matyti daugybę paveikslėlių iš XIX amžiaus pradžios, vidurio, netgi antrosios pusės ir netgi XX amžiaus pradžios, kai va štai Kamarausko, pavyzdžiui, paveikslėlis, kur vaizduojami nebeegzistuojantis rūmai. Jeigu katedra ir šita vieta tarp katedros ir Gedimino pilies arba aukštutinės pilies vaizduojama nuo pilies gatvės pusės, kaip matome, visada pavaizduojami ir neegzistuojantis rūmai, būtent kaip tos prarastos valstybės, prarasto savarankiškumo, prarastos laisvės simbolis. Na, o pažiūrėkime, kaip į rūmų žvelgta 20 amžiaus pradžioje. Rūmų atkūrimo idėjos kilo ne 20 amžiaus pabaigoje. Tos idėjos niekada nebuvo mirusios. Kaip matėm ir 19 amžiuje buvo svajota apie rūmus, jie piešti net ir neegzistuojantis. Na, o štai 20 amžiaus pradžioje, kada ir Lietuva, ir Lenkija išsivadavo iš Rusijos okupacijos, tiek Vilniaus profesorius, Vilniaus universiteto profesorius Marijanas Moreliovskis, kaip matome, bandė kurti įvairias rūmų atkūrimo vizijas, brėžinius ir piešinius. Tiek labai įdomu mūsų atgimimo lyderio Vytauto Landsbergio tėvas, architektas ir inžinierius, garsus architektūros specialistas Vytautas Landsbergis Žemkalnis irgi kūrė, kaip matome, rūmų atkūrimo viziją. Na, o ji realizuota buvo jau tik tai 20 amžiaus pabaigoje,
nuoseklūs tyrimai prasidėjo 1987 metais, o rūmų atstatymą, atkūrimo, statybiniai darbai prasidėjo 2002 metais. Iki 2009 metų rūmai buvo atkurti, tik ne iki galo įrengti. Pirmiausiai 2013 metais lankytojams buvo atverta pirmoji rūmų dalis, o 2018 metais ir visi rūmai buvo baigti rekonstruoti ir atverti lankytojams. Juokaujame, kad 20-21 amžiaus sandūroje, panašiai kaip ir 16 amžiaus pradžioje, rūmų statybos ir rekonstrukcijos truko maždaug vienodą laiką. Tiek Žygimanto Senojo laikais, tiek dabar atkuriant rūmus, tai yra 15, 16, 17 metų. Kaip matome, šitą rezidenciją nuo ankstyvosios Mūrinės pilies iki atkūrimo pergyveno apie 700 metų savo istorijos. Ji buvo ankstyvoji Mūro pilis, buvo gotikinė pilis, buvo renesansiniai, buvo ankstyva barokiniai rūmai, buvo laikotarpis, kada rūmai neegzistavo ir štai jau keletą metų rūmai vėl spindi Lietuvos sostinėje Vilniuje. Tai yra ne tik Lietuvos valstybingumo simbolis, bet ir Vilniaus kaip sostinės ženklas. Vilniaus, kuris netrukus švęs savo 700 metų jubiliejų nuo pirmojo vardo paminėjimo. Taigi kviečiu maloniai ateityje visus apsilankyti šiame muziejuje, praleisti čia ne vieną valandą ir tiek nuolatinėmis ekspozicijomis, tiek parodomis pasidomėti, taip pat pasivaikščioti įvairių teminių ekskursijų takais. Tame tarpe dar kartą pagilinti architektūrinės raidos žinias.